O casi es. Kas tai dabartis? Ir kas tai praeitis? Tūkstančiai gyveno prieš mane. Tūkstančiai gyvens po manęs. Amžinas ratas ir... Kas tas aš? Niekas. Pasaulio dulkė. Šios žemės laikinas svečias. Kas aš? Pamiršai savo vardą? Užmiršau. Nieko tokio. Aš neturiu vardą. Turi. Turi. Visi turi vardus. Bet aš nieko neatsimenu, nieko nežinau. Aš ir kartais pamirštu tai, kas man nebereikalinga. O tu pabandyk spėt. Ką spėt? Savo vardą. Mama taip tave vadino. Žinojau, kad prisiminsi. Juk negalėjai taip greit pamiršti. Pabandykime dar prisiminti dar kaitką. Pavyzdžiui, kur buvai vakar ir ką veikiai? Kam to reikia? Kam tai kam? Turi viską permastyti, apgalvoti. Ir apgailėti, jeigu kas nors buvo padaryta negerai. Tik tada galėsi keliauti toliau. Kur toliau? Kur tik nori. Tik tada būsi laisvas. Tai kągi tu veikai vakar? Vakar, ką aš veikiau vakar? Tikriausiai dirbau sodyboje, kągi tu. O sodyboje buvai vienas, ar su tavim buvo dar kas nors? Ne, palauk, neskubink. Sodyboje dar buvo Vladas. O ką vakar su Vladu veikėt sodyboje? Vakar Vladas prikėlė mane apie pusę devynių. Ir dirbom sodyboje prie įvažiavimo. Darėm tokius laiptus, terasas. Dar juokavom, kad bus kaip Japonijoje ar Kinijoje. Ką toliau... Po to atvažiavo ekskursiją, pradėjo fotografuoti, filmuoti. Tokiais momentais visada jausdavomis kaip kokie bareganai. Palikime kol kas tai. Pabandykime prisiminti dar ką nors. Atvažiavo vakar ekskursija, išvažiavo. Ir kas buvo toliau? Neprisimenu. Žmonės sako, kad vakar ryte tavo mama šoko prieš tave su kirviu. Ne, taip nebuvo. Žmonės sako, kad vakar ryte tai tavo mama šoko prieš tave su kirviu. Jinai norėjo tik pagąsdinti. Žmonės sako, kad vakar ryte tavo mama šoko prieš tave su kirviu. Jinai norėjo tik pagąsdinti, nenorėjo nieko blogo padaryti. Žmonės sako, kad vakar ryte tavo mama šoko prieš tave su kirviu. Ne, taip nebuvo, jinai tik pagąsdinti. Tu išsišokimu buvo jau ne vieną kartą. Vieš pati. Leisk man viską, kad neši diena. Priimti su dvasinė ramybė. Išmokyk mane protingai elgti su kiekvienu šeimos naru, kad ne vieno neįžioiščiau, nekankinčiau. Viešpatė, leisk man viską, kad neši diena. Priimti su dvasinė ramybė.
Išmokyk mane protingai elgtis su kiekvienu šeimos nariu, kad nei vieno neišžeisčiau, nekankinčiau. Prisiminiu. Buvo apie 4:30. Mes su Vladu nešim domkratą ir staiga pajutau, kad nebegaliu jo panešti. Domkratas nusvyro ant žemės. Vladas pribėgo, klausė, Viliu, ar pavargai? Pavargau. Daugiau nieko neprisimenu. Daugiau ir nėra ką prisiminti. Pailis sak. Gali mirti. Atrodė, Vilius mirti negali. Net minties tokios būti negali. Kai atvažiavom į laidotuves ir atėjom į sodybą, iškart pajutom, kad čia yra kažkas net tai. Dairiais, dairiais į tuos pačius akmenys, į pažįstamas konstrukcijas, o jose nebėra Vilius. Nebėra. Vėliau nuėjom į Salantų bažnyčią. Atsiklopėm prie karsto. Atnešė karstą į sodybą ir pradėjo pranciškonai liurdelėje laikyti mišas. Visi, kas norėjo geriau matyti, pasilipė ant akmenų. Tiesiog prilipo prie jų. Niekas tada nepagalvojo, kad jie sunkus akmenys gali išjudėti iš vietos. O pirmišas vienas jų nuriedėjo. Ir pasidarė trupučiu kavogų. Paaiškėjo, kad viskas čia gali sudėti. Pristatys sodyboje molinių namukų ir važiuos tie žmonės. Gyvens tuose namukuose. Molinis, nedidukas namelis. Kaip šieno kaugė. Į Vilniaus Orvido sodybą pirmą kartą nukeliavau su fotografu būreliu. Rodos 1991 metų rugpjūtį. Nieko panašiaus iki šiol nebuvau mačius. Akmenų krūvos. Medžia na akmenų išrašyti kažkokie žodžiai. Jei kalbėčiau žmonių ir angelų kalbomis, bet neturėčiau meilės, aš tai būčiau žvangantis varis ir skambantis cimbolai. Na, gal galiu ir aš padėti, duk darbą ir man. Šau. Viešpats pakrantį stovėjo, mokinių sau ieškodam žiūrėjo, kas Dievo žodžio.